Pedagogikos fakultete studijos orientuotos į praktinį specialisto parengimą, todėl daug dėmesio skiriama praktikos organizavimui bei studentų praktinių gebėjimų ugdymui ir pačių studentų ugdymuisi. Pedagogikos fakultete dėstomos 6 studijų programos. Studijos vyksta ne tik auditorijose. Ikimokyklinio ugdymo specialybę studijuojantys studentai, būsimieji auklėtojai, praktikas atlieka vaikų darželyje, o pradinio ugdymo specialistai, būsimieji pradinių klasių mokytojai, žinias gilina ir mokykloje. Studentai ne tik stebi mokytojų ar auklėtojų darbą, bet ir patys veda pamokas, popamokinius renginius, sudaro sąlygas ikimokyklinukų veiklai ir ją patys organizuoja. Dailės ir technologijų studijų programoje įgyvendinama tradicinė dailės technologijų raiška, tapyba, piešimas, formų kalbos pagrindai, bei netradicinis šiuolaikiškas menas išreikštas įvairiomis meninėmis instaliacijomis. Meniniai raiškai pritaikytos ir įrengtos maisto ruošimo, siuvimo ir technologijų laboratorijos. Dar viena išskirtinė specialybė – gestų kalba. Tai vienintelė tokia studijų programa Lietuvoje. Gestų kalbos vertėjai praktikuojasi kurčiųjų ugdymo institucijose ir gestų kalbos vertimo centruose. Vykdant projektą gestų kalbos vertėjų rengimo tobulinimasis, buvo specialiai įrengtos mokomosios auditorijos. Lietuvių kalbos ir literatūros pedagogikos studijų programos studentai be kasdieninių studijų sėkmingai dalyvauja projektuose su Lietuvos rašytojais ir poetais, praturtindami žinias savo kūrybinį potencialą. Per 3 metus dieninių studijų studentai įgyja ikimokyklinio ugdymo, socialinės pedagogikos, dailės ir technologijų pedagogikos ar gestų kalbos profesinio bakalauro diplomą. Metais ilgiau, 4 metus trunka pradinio ugdymo pedagogikos ir lietuvių kalbos ir literatūros pedagogikos dieninės studijos.